Brangieji, artėja džiaugsmas, artėja įdomumas, artėja kažkas tai naujo, neįprasto. Kas tai yra? Artėja gyvenimo ryto bendraminčių sąskrydis. Tai atrodo renginys lyg ir jau girdėtas, tačiau kiekvieną kartą tai išsireiškia vis naujai, vis įdomiau, vis linksmiau, vis laisviau, vis dvasingiau. Žinot, kiekvienas mes norim gyvenime kažko tai įdomaus, kažko nepatirto, kažko džiaugsmingo. Taigi šį kartą gyvenimo ryto bendraminčių sąskrydis bus tikrai džiaugsmingas, bus tikrai žaismingas, bus tikrai įdomus. Tai yra nauja renginio forma. Žinot, kiekvieną kartą kyla klausimas, tai gyvenimo ryto bendraminčiai, tai kas gali dalyvauti tame? Brangieji, visi, kuriems iš principo priimtinos gyvenimo ryto idėjos, kad gyvenimo rytas veda į vidinę ramybę, pusiausvyrą, pilnatvę. Tai va šitie trys esminiai dalykai - ramybė, pusiausvyra ir pilnatvė - jie man susijungia į žodį meilė, į žodį laisvė. Ir taip toliau. Kaip sako, Dievas turi begalybę vardų, ar ne? Tai yra gyvenimas, pasaulis, likimas, gamta, Dievas, visata, kaip tik nori, tai vadinkit. Taigi, gyvenimo ryto bendraminčių sąskrydis. Kasgi čia vyks? Iš tikrųjų vyks ir lyg ir tokie patys dalykai, kurie ir reikalingi mūsų gyvenime, bet tai vyks visą laiką, vis kažkaip naujai. Tai aišku, kaip visada, mes pirmiausiai sujungsim savo nuoširdaus ketinimo būti laimingesniais energiją į vieningą kolektyvinę energiją, kad ji apglėbtų mus ir atvertų mumis jau unikaliai naujas galimybes. Tai bus susijungimas per meilę ratas, susijungimo ratas. Tai pirmiausiai, tada mes pažadinsim savyje tą jausmą dėkingumo, laisvės, ramybės, meilės. Tai bus meilės pažadinimo savyje meditacinė praktika, kurioje giliai įeisim į savo širdį, ne? Toliau sugrįžimas į vaikystę. Tikrai mes norim to pojūčio, kokį turėjom vaikystėje. Laisvės, tokio neįsiveržimo į kažką, neprievartavimo savęs, ne tai, kad reikia, o tiesiog pabūt laisvai, pabūt vaikais. Žaisim, šėliosim, išdykausim ir tai spręsimės patys, kaip tai daryti. Apie tai aš daugiau pasakosiu ir toliau, kalbėsiu apie šitą renginį dar ne vieną kartą, taigi šiandien bendrai iš vis. Kas tai per renginys, kas gali jame dalyvauti? Tai dalyvauti gali visi, praktiškai visi, kuriems nesipriešina vidus gyvenimo ryto idėjoms į tai, kur veda gyvenimo rytas. Taigi, kas čia vyks iš tikrųjų? Tai kaip sakiau, mes susijungsim į energinę visumą, į tą nuoširdumo aurą, nuoširdumo ratą ir tada sugrįžimas į vaikystę, susijungimo su ugnimi praktika. Apie ją kalbėsiu atskirai ir tikrai detaliai, nes tai yra labai stipri ir ne tik tai džiaugsmo kažkokia įdomumo praktika, tai yra labai stipri gydanti praktika. Ir visiems, ir suaugusiems, ir vaikams, nes nebūtina pereiti per žarijas. Tiesiog vien susijungimas, vien prieimas artyn prie ugnies ir pajautimas jo iš kitokios pusės, ugnies pajautimas, jau iš karto tas susijungimas gydo. Taigi šita praktika ypatingai svarbi. Toliau labai įdomi, labai skani ir visai kitaip, sakykime, duodanti įdomų patyrimą praktika, tai yra arbatos ceremonija. Taip, tai yra šiek tiek mistiška ir įdomu ir džiaugsminga. Ypatingai tai patinka vaikams. Taigi, vaikus nuoširdžiai kviečiu kartu su tėvais į šitą renginį. Taigi, arbatos ceremonija ir įvyks specialiame arbatos namelyje, įdomiame. Netgi, žinot, aš jums parodysiu
kaip atrodys tai. Tai pabendrinti. Štai. Štai šitokiame arbatos namelyje vyks šita arbatos ceremonija ir tikrai tai pakankamai nuoširdu, pakankamai įdomu. Kas gi dar vyks čia? Širdies atvėrimo, palaiminimo ir atsipalaidavimo praktikos. Tai yra nuostabus kompleksas praktikų, kuriame tame komplekse tiesiog kiekvienas išgyvens tai, kas buvo kažkur paslėpta ir taip nuostabu ir gera, bet užmiršta. Visą šitą dalyką vėl pažadinsim savyje, kad pridėtume dar laimės lašą į save. Ir dar vienas labai įdomus dalykas - švytuoklės. Ar ne? Girdėjote apie tai, kaip ten švytuoklė pakabinta ant kažkokios grandinėlės ar ant siūlo ir visa tai duoda atsakymus mūsų gyvenime. Sužinosim apie tai, patirsim tai, pamatysim, kad atsakymai yra jau jumyse ir yra priemonės, kaip tuos atsakymus atras savyje. Tai tikrai labai unikalu netgi ir labai įdomu ir stipru. Taigi, čia vyks būtent tokie dalykai. Dabar, kaip dalyvauti? Ar čia reikia pasiruošti kažkaip tai dar kažką? Brangieji, nieko jums nereikia pasiruošti. Ir nėra prievolės kažkaip tai dalyvauti. Tiesiog atvažiuoti ir tiesiog atsiverti, tiesiog pasiduoti. Jeigu kažko nesinori, kažkas nepatinka, jūs galite būti laisvi, yra nuostabi gamta, yra galimybė pasimaudyti, pasilepinti ir taip toliau. Galima išnaudoti ir šitaip laiką. Arba galima pasinerti taip pat ir į dvasinės praktikas, ir įdomumus įvairius, kurie čia bus. Tik jūs spręsit, kaip jums dalyvauti, o jums bus pasiūlytos unikalios galimybės atverti save, pažinti save, patirti save naujai, patirti naujai aplinką, susipažinti, bendrauti, atrasti draugų ir atrasti save iš naujo. Taigi, brangieji, artėja gyvenimo ryto bendraminčių sąskrydis. Aš transliuosiu apie tai dar ne vieną kartą, sekit transliaciją, duomenys apie tai, kada, kaip, kas, kur vyks, kur registracija, visą tai rasit virš šios transliacijos lango aprašyme. Taigi, tiesiog pasinaudokit tuo ir domėkitės giliau ir apsisprendimas jūsų. Kuo anksčiau apsispręsit, tuo patogesnės, geresnės, lengvesnės sąlygos dalyvauti bus. Tai iki pasimatymo sekančiame pokalbyje apie šį renginį. Iki.